Pradedame penktąjį Velykų sekmadienį. Liturgijos skaitiniai mus kviečia apmastyti vėl Dievo žodį ir Jėzaus pasakyta kalba yra po jo atsisveikinimo kalbos su mokiniais ir jisai kreipiasi sakydamas mums visiems: aš esu vynmedis, mano tėvas vynininkas ir kiekvieną šakelę, kuri yra bevaisė, jisai išpjauna, neduodančią vaisių, o kiekvieną vaisingą šakelę jis apvalo, kad duotų dar daugiau vaisių. Tai kiekvieną mus priverčia susimastyti ir pagalvoti tą Kristaus pažadą, tą norą, kad mes būtume jame, kad mes būtumėm su juo ir pasiliktume jame. Tai didelis palaikymas. Kristus yra vynmedis, mes esame to vynmedžio šakelės. Ir tai reiškia, kad mes su juo esame, priklausome tam pačiam vynmedžiui, dalinamės tais pačiais syvais. Ir tai gražus palyginimas, kada galime pagalvoti, kad Dievas yra to vynmedžio šaknis. Kamienas to vynmedžio yra pats Jėzus Kristus, o mes esame tos šakelės. Skirtingos šakelės, bet kartu Kristus yra vienas su mumis. Mes esame jame. Tai mums yra tai paskatinimas ir palaikymas, kad būtent tais Kristaus vynmedžio syvais mes esame maitinami, mes esame gaivinami ir Kristus laukia tų vaisių, laukia tos mūsų rezultato, mūsų pasiekimų. Taip kaip galime tam vynmedžio palyginimui palyginti ir bažnyčią. Bažnyčia kaip vynmedis, Dievas, trejybinis Dievas yra šaknys, o parapijos, bendruomenės, kiekvienas tikintysis esame to šakelis. Ir kartais taip nutinka, kad susikuria grupelės, bendruomenės, jos puikiai veikia, turi tą tikslą Kristų, skelbti jį ir liudyti, o dažnai būna atsiskiria. Ir sako, mes meldžiamės, mes tikime, bet būna atitolę nuo bažnyčios, nuo Kristaus. Ir kartu tada sako, jūs tampate bevaisiai, jūs neduodat, jūs gyvenate tik dėl savęs, jūs nesimaitinate tais pačiais syvais. Ką reiškia, kada girdime, kad sako, vaisingos šakelės apvalomos? Tai apvalymas yra skaudus dalykas iš vienos pusės pasižiūrėjus, bet tai aš išvelgiu tai, kad tai yra susitaikinimo ir atgailos sakramentas, kas yra mums kiekvienam reikalingas, apvalymas. Ir tada mes jau esame vaisingi ir kad dar daugiau duotumėm vaisių. Štai visa tai mus apjungia kartu su Kristumi, su bažnyčia, su Dievu. Ir visame tame yra vienas ir pagrindinis dalykas. Vienas pagrindinis, sakyčiau, raktinis žodis. Raktinis žodis, kuris yra Evangelijos, sakyčiau, raktinis žodis, gal net viso šventojo rašto raktinis žodis, tai yra pasitikėjimas. Be pasitikėjimo niekas neįmanoma. Ta pasitikėjimą matome Kristuje, kad jisai pasitikėjo savo dangiškojo tėvu. Jis ir kiekvieną mokinį kviečia pasitikėti. Tai randame ir antrajame šio sekmadienio skaitinyje iš šventojo apaštalo Jono pirmojo laiško. Mes ramiai pasitikime Dievu ir gauname iš jo, ko prašome. Tas pasitikėjimas. Būtent to pasitikėjimo pirmajame skaitinyje ieškojo ir apaštalas Saulius, vėliau žinome tapęs Pauliumi ir jo laiškus iš apaštalų darbų knygoje. Kai Saulius mėgino prisidėti prie mokinių, bet jie nelabai juo pasitikėjo, atmetė jį. Ir tik tai Barnabas jį suprato. Barnabas apie jį paliudijo. Tuo metu užsimezgė pasitikėjimas jo mokiniais. Tai, brangieji, vynmedžio palyginimas ir tas pasitikėjimas yra reikalingas mums kiekvienam. Ir ypatingai prisimenu apie šaknis. Čia Amerikoje yra jauna studentų grupelė, kai kurie jau pabaigė studijas. Jie nusprendė ieškoti ir pasivadino šaknimis. Ieškoti
įvairios lietuviškos veiklos šaknų čia Amerikoje, įvairiose Amerikos vietose, skirtingose valstijose. Ir susibūrę jie į vieną, pradėjo ieškoti tų šaknų. Jie visi, didelė dauguma, yra gimę čia Amerikoje. Kai kurių jau jų tėvai yra gimę čia Amerikoje, bet jie ieško lietuvybės šaknų. Tas gražus pavyzdys jų noras, o kiek daug lietuvių esančių išeivijoje atgaivina tas šaknis, šaknis su Lietuva, šaknis su tradicijomis, su kultūra, su religija, su pačia Lietuva, su savo artimaisiais, kiek jie siekia atkurti tas šaknis ir tada tu matai, kad tas valstybė kaip kamienas Lietuva, tos šaknys, tos tradicijos, tos vertybės ir kiekvienas lietuvis ir kiekviena lietuviška bendruomenė, kaip tos šakelės pasklidusios po visą pasaulį. Pasinaudodamas šiandienos galimybę kartu artėjantiems rinkimams ir ypatingai referendumui, įvertinkime tai, ką reiškia tos šaknys, ką reiškia tas pasitikėjimas vieni kitais ir būti vienybėje, vienybėje vieniems su kitais visame pasaulyje. Mes, būdami vynmedyje, būdami tame viename vienybės medyje, mes nenuskriaudžiame vienas kito, mes tik pastipriname vieni kitus, nes maitinamės tais pačiais syvais. Štai, brangieji, ir Kristus mus kviečia net ir toje pačioje bažnyčioje. Pasilikite vienybėje su juo, su Kristumi, kuris maitina tais pačiais syvais. Ir mes augame tame vienybėje. Pasilikime vienybėje. Pasilikime su Kristumi, nenutraukime šio ryšio ir duokime kiekvienas gražių vaisių. Amen.